Sveiki, mokinukai. Pamokos tema – šeimos yra skirtingos. Jų religijos. Pamokos tikslai – paaiškinti, kas yra šeima. Siekti, kad mokiniai suvoktų, jog šeimų būna įvairios sudėties. Ugdyti supratimą, kaip svarbu mylėti artimuosius. Šeima – tai artimi žmonės, kurie gyvena, ilsisi, dirba, rūpinasi vieni kitais. Štai Aistė šeima. Tai senelis, močiutė, mama ir Aistė. Aistė senelis bitininkas, mama mokytoja, močiutė pensininkė. Laisvalaikiu mama mielai tapo paveikslus, senelis skaito knygas, o močiutei patinka megzti ir siuvinėti. Aistė labai myli savo šeimą. Štai, susipažinome su Aistė šeima. Dabar aplankykime kitą šeimą. Igno šeimą sudaro mama, tėtis, dvi sesutės ir Igna. Igno tėtis – ūkininkas ir prisiekęs žvejys. Vyresnioji Igno sesuo – penktokė. Ji gerai mokosi. Jauniausioji sesutė dar visai maža. Jie daugiausia rūpinasi mama. Kiti šeimos nariai jai kuo galėdami padeda. Dvi šeimos ir jos skirtingos. Dar kartą apsilankykime Aistės šeimoje, atkreipkime dėmesį, kaip atrodo šeima, kaip jie bendrauja ir palyginkime abi šeimas, kas šiuose šeimose rūpinasi vaikais. Kiek suaugusiųjų yra vienoje, kiek kitoje šeimoje? Kiek vaikų turi kiekviena šeima? Kuo dirba suaugusieji? Kokie šeimų narių pomėgiai? Matome, jog šeimos yra skirtingos. Tačiau svarbiausia, kad jų nariai sutaria, draugė ilsisi. Tą mes matome iš paveikslėlių, iš iliustracijų, kad tikrai abi šeimos yra draugiškos, sutariančios. Kaip matome, artimi žmonės tai yra tie, kurie ne tik kartu gyvena, ilsisi, dirba, bet ir rūpinasi vieni kitais. Dabar atsiversime vadovėlį ir pakalbėsime apie šeimų religijas. Kas tai per vienas ta religija? Šeimos religijos. Mano šeima didelė ir darni. Mes dažnai apie daug ką pasikalbame su tėveliais, taip pat su močiute ir seneliu. Namie rūpestingai saugoma keletas senų šeimos istoriją liudijančių daiktų. Juos vadiname šeimos relikvijomis. Kaip supratome, tai yra seni, ta šeima liudijantys daiktai, tai yra to šeimos daiktai relikvija. Štai tos relikvijos. Tautiniai drabužiai, kuriais prosenelė buvo pasipuošusi per savo vestuves. Juos pasiėmė ir įtremti į Sibirą. Jie man labai gražūs. Vaikiškas vežimėlis, kuriame iki vienerių metų miegojo mano tėvelis.
Tas vežimėlis labai juokingas. Senoviška siuvamoji mašina Singer. Mama sako, kad tai ji išgelbėjo šeimą nuo bado. Kai buvau maža, nesupratau, kaip siuvamoji mašina gali pamaitinti žmonės. Dabar jau žinau, močiutė papasakojo. Kaip jūs suprantate, kaip mašina maitino žmonės? Taip, močiutė mokėjo siūti, siuvo visiems drabužius, taip uždirbo pinigėlių. O kodėl vaikiškas vežimėlis toks juokingas? O kokiomis progomis tinka puošti tautiniais drabužiais? Vaikai vienas kitam papasakojo apie savo šeimą, savo šeimos relikvijas. Dar grįžkime ir pažvelkime į tautinius rūbus, kokiomis progomis dabar tinka puošti tautiniais rūbais. Taip. Valstybės švenčių proga, iškilmingų švenčių proga. O kodėl vežimėlis toks juokingas? Taip, senovėje nebuvo tokių vežimėlių, kokie yra šiandien. Ir mums jis atrodo juokingas. Tada jis netrodė juokingas. Dabar jūs atsiversite pratybų sąsiuvinukos. Puslapį šeimos yra skirtingos. Tai yra 20 puslapėlis ir tame rėmelyje nupiešite. Šypsiu sako, nesvarbu kokia yra tavo šeima, didelė ar maža, jos nariai gyvena skyrių ar sykiu ar skyrium. Tai yra tavo artimiausi žmonės. Nupiešk visus savo šeimos narius. Piešinį kuo gražiau nuspalvink. Štai tame rėmelyje jūs nupieškite savo šeimą, visus savo šeimos narius. Ir jau iš anksto šypsis, džiaugiasi ir sako, kaip gražiai nupiešiai, aš tavim žaviuosi, pasistengit, kad šypsis tikrai jumi žavėtųsi. Nupieškite gražiai savo šeimą.